so. Closer. Kaise kise? Closer. Twoyos. Twoyos. Closer. Eimis kirstu. Aš pasilieku. Sveiki. Twoyos, eimis kirstu. Sveiki. Kaise kise? Eimis dirbtu. Aš pasilieku. Aš pasiruošiu, ką jis supratau, sveikiu savo. Eimi statytų, eimi statytų. Klausau. Klausau, ką jis sakysi, eimi statytų. Sveiki, aš pasiruošiu, supratau. Aš pasiruošiu. Eimi. Tu jaus. Ką jis sakė? Eimi kirstų. Klausau. Supratau. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi kirstų, supratau. Eimi. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki. Aš pasiruošiu. Jūs. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Klausau. Klausau. Eimi statytų. Eimi kirstų.
ką įsakysi? Eimi statyti. Sveiki. Eimi kas? Duodį Dievę, stėjai medygius. Pirmyna, ką įsakysi? Eimi dirbtų, eimi taisysi. Pasiruošęs. Sveiki, eimi statybų. Ką įsakysi? Eimi dirbtų. Supratau. Eimi statybų. Klausau. Sveiki. Tojaus, eimi kas? Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką įsakysi? Klausau. Supratau. Supratau. Kas? Ką įsakysi? Klausau. Eimi statytų. Sveiki. Eimi kas? Thank you.
klausau. Eimi, kas tu? Eimi, klausau. Eimi, statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau. Ką įsimės ir šiaip apie jūsų valytį? Klausau, šiaip valytį. Pirmyna. Klausau, sveiki, tuo jūsų. Aš pasiruošusi. Jūs eimi statytų. Sveiki. Ką įsiruošusi? Tuo įprasau. Įmiusi. Eimi statytų. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Supratau. Aš pasiruošęs. Sveiki, supratau. Eimi. Tojaus, supratau. Eimi, tojaus. Eimi. Sakysi. Klausau. Supratau. Jaus. Supratau. Eimi. Supratau. Klausau. Jaus. Eimi. Supratau. Eimi. Klausau. Tu jaus. Eimi. Klausau. Tu jaus. Eimi. Thank you.
supratau. Eimi statyti. Supratau. Eimi. Eimi statytų. Sveiki, ką įsiklausome. Supratau. Eimi, tuo jau svajaus. Eimi statytų. Sveiki, supratau. Eimi statytų. Sveiki, ką įsakysi? Supratau. Eimi, klausau. Eimi statytų. Thank you.
Amy? Suprato. Klaus, suprato. Amy Castun. Sveiki, Kaisas. Kaisas, supratau. Amy statyba.
Klausyk. Eime. Tuojaus. Tuojaus. Eime taisyto. Aš pasiruošęs. Klausojaus. Eime kastu. Supratau. Klausau. Eime taisyto. Kais eime dirbtų. Aš pasiruošęs. Eime dirbtų. Kais eime dirbtų. Sveiki. Sveiki. Eime statyti.
Seguir? Vai. Thank you.
Klausau, ką įsikiu pradau. Eimi, eimi statytų. Klausau, aš pasiruošusi. Sveiki, klausau. Eimi, eimi statytų. Ką įsakysi? Klausau. Eimi taisyti. Eimi dirbti. Klausau. Eimi, pradau. Klausau, klausau, supratau. Eimi. Ką jis pasiruošęs? Supratau. Tu jaus? Ką jis išsi? Eimi. Tu jaus? Aš pasiruošęs. Sveiki. Supratau. Eimi. Ką jis eimi? Aš pasiruošęs. Supratau. Klausau. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtum. Sveiki. Ką jis sakys? Supratau. Eimi dirb, klausau. Eimi dirb, aš pasiruošęs. Sveiki, tuo jausiu. Klausau. Tuo jausiu. Eimi, klausau. Tuo jausiu. Eimi. Tuo jausiu. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi taisyti.